Viljamo sakė, jeigu netyčia vėl užkalbintų tave prancūzai ar kažkaip čia prikiptų, kur aš miegu, tai sako, tiesiog šnekėk angliškai, nes praktiškai prancūzai, ypač va, Normandijai, nelabai šneka angliškai sunkiai. Ir jeigu jie tavęs nesupras, ką tu šneki, tai nesisaskins tavęs išvaryt, ai, sakys, numos ranka, miegok. Bet sako, jeigu ten bandysi, merci, bonjour, ten, o, tai tada jie bandys vis tiek prancūziškai su tavim šnekėti. Ir, nu, tada gali prašyti tikrai išvaryt tave iš vietos, kur miegi. Arba net iškvies policiją. Tai sako, tiesiog angliškai šnekėk. Sako, daug šansų, kad tavęs nesupras. Ir numos ranka, ai, miegok. Tai tokie patarimai iš Viljamo. Na, o jisai žino, ką daro. Žino viską, nes čia jo tėvynė. Ir taipogi, daug kas klausinėjo ir pats neturėjau laiko prisėsti. Tai dabar yra čionais naujoji kamera. Autofokusas atrodo veikia jau geriau. Galim patestuot. Gerai, dabar sufokusavo lauką, ne? Laukas sufokusuotas. Fokusuojam dviratį. Sufokusavo. Neblogai. Vėl lauką. Sufokusavo. Esmė, žinai, iš toli sufokusuoti į arti. Iš arti sufokusuoti toli. Taip ir pas mane visą laiką būna. Sufokusuot kažkokią detalę. Sufokusavo. Sufokusuoti lauką. Sufokusavo. Nu, atrodo, neblogai veikia, jo. Mano mėgmaišys beje. Nu va, jo nenori fokusuoti, nu va, sufokusavo. Mano mėgmaišiukas, tai daug kas klausinėja, ar mane šalta, tai high comfort minus 12 yra, tai tikrai low comfort minus 19, extreme test minus 28. Bet tas minus 28, tai čia, žinokit, jau, ta prasme, tu turi išgyventi tą naktį. Ten jau neina kalba apie miegą. Ten neina apie tavo organizmo išgyvenimą, ar tu ištversi tą naktį ir nenumirsi. Tai va, čia minus 28. Bet principe, sakyčiau, aš mėgau prie minus 4 šitą miegmaišį, tai jau termo rūbų tik, na taip, norėtųsi. Aišku, mano termo rūbų yra pigus gan, paprasti, nieko blatno. Jeigu turėčiau gerus termo rūbus, gal ir gerai būtų, bet dabar, ką turiu, tai jau prie minus 4, prie minus 5 jau užsidėčiau kelnes, kojines, jo. Nes prie minus 4 mėgojau tik su termo rūbais, bet a ne, nors gal ir su kojinė mėgojau, jo. Tai žodžiu, jau reik truputį daugiau sluoksnių rūbų apsirengti. Tai čia mano yra tas mėgmaišis, kur komfortas minus 12. Tai va, prie minus 4 jau. Aišku, čia dar priklauso, kiek užsigrūdinės esi. Darytas, viskas uždaryta. Bet tiesą sakant, ką atkreipiau dėmesį, kad per Google Maps žiūrint, vieninteliai Prancūzijoje, kai tipo pasirenki, ko nori susirasti per Google Maps, ar tai būtų parduotuvė, ar degalinė, ar restoranas, tai Prancūzijoje vieninteliai šalyje, kurio yra bakery, kepiklėlė. Tik Prancūzijoje mačiau, dabar man per Google Maps susimoka, kad gali pasispausti bakery. Du croissants, aux mandes. J'adore un croissant et un peu au chocolat. Oh wow. Nesuveikia mano kortelė ir kiek pastebėjau Prancūzijoje, daug kur mano Svetbanko kortelė labai ilgai nuskaičiuoja.
Bet dažniausiai pavyksta, o dabar čianais net nesuveikė visai kortelė. Tai prancūzas nupirko man bandelių, eina savo. Merci, merci. Judu laukais realiai visokiais, nes eina ir autostrados šiandien link Paryžiaus. Tai daug kur 90, 110, 130 greičiai. Tai Google Maps mane per visokus laukus veda. Bet dauguma jų yra asfaltuoti, tai kas nėra labai blogai. Kartais ir neasfaltuoti. Dabar Google Maps'as man rodė važiuot va būtent per vidurį iš tų laukų. Ten toks eina žolės takelis su purvų žodžiu, kur judu 6-7 km per valandą greičiu. Tai truputį pavažiavo arčiau autostrados ir va, kelias geras. Žodžiu, kartais Google Maps'as bukas visiškai. Kol būsiu Prancūzijai, tol kaposiu croissant, nes tokių nieko nerasi. Bonjour tout le monde. Je suis Thomas. Je suis à Paris. Oa. Na ir po šitiek laiko, va, prie Eifelio bokšto eina savo, kas galėjo pagalvoti.
pro Latvijos visokius laukus, Suomijos pelkės, Norvegijos kalnus, žodžiu, pusę Europos ir va, galiausiai prie Eifeliuko. Tai pafotkinau, pafilmavau. Fainas miestas, nežinau, gal man net fainesnis negu Londonas. Sunku pasakyti, bet rytoj turėsiu aš čia laisvadienį. Ir važiuojam susipažinti, kas šiandien mane priims. Nes vardo gerai nežinau, per Facebooką pasikvietė. Ir susipažinsim su žmogum. Ir rytoj turėsiu laisvadienį, būtent Paryžiui. Ir bandysim kuo daugiau visko apeiti. Nu, kamera, fokusuoji, nefokusuoji. Fokusuoji. Jo, tai gal kas fainai man, kad visi šneka prancūziškai. Londone gali išgirsti daug kalbų. O Paryžių kol kas, kiek girdėjau, tai tik tais prancūziškai visi šneka. Tai gal tas va fainai man. Eifeliukas gražus. Po to, žinoma, triumfo arka spūdinga. Na ir rytoj, žinoma, dar pro Eifeliuką, bet ir noriu labai Luvrą patekti. Iškepeiti, žinoma, Luvrui ten reikia N laiko, bet bent kažkiek pamatyti. Lindau kažkokį tunelį, net nežinau, ar važiuoju tą kryptim. Bet daug dviratininkų čia laksto, tai gal ir ta kryptis. So what's your name? Baptiste. Baptiste? Baptiste. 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 Tai va, mane pasitiko Baptistas. And you were studying 1 year in Vilnius? Yeah, no, 6 months. 6 months? Six Half months. Year? Yeah. When? When it was? From February, last February. Ah, and, so it's until June. Mm-hmm. Yeah, and it was amazing. In Vilnius? In Vilnius, yeah. In which university? Vilnius Designer College. Yeah. So, you're studying design? Yeah, graphic design. Right. So, advertising and logos and page layouts, etc. Like nice. So, you learn some Lithuanian words by yourself? Basics words like this. Sveika, sveika, ačiū, ačiū labai. Ačiū. Yeah, something like that. Difficult, right? No. I learned during 3 years before Finnish language. Uh-huh. And Finnish was very, very difficult. Difficult. So Lithuanian, yeah, quite the same difficult. Mm-hmm. Yeah. Nice. Whew. Nice. Do you want some coca or apple juice? Okay, that's fine. Coca or apple juice? Apple juice, yeah. I'm sorry, but I don't speak English. Me too. My English you not so good. Bonjour, je m'appelle Orimas. Bonjour, je m'appelle Orimas. And I see that in Instagram. Ah. Yes. Bonjour tout le monde. Je suis Aurimas. Paris, yes. Je suis Aurimas.
Je suis à Paris. Oui. Au revoir. And I see, et j'ai vu, j'ai vu. The Eiffel Tower. Eiffel Tower. Tu as vu la tour Eiffel. Mm-hmm. The Eiffel Tower, the big. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. J'ai vu j'ai vu means I see. Oui. J'ai vu Eiffel Tower. Yes. I found on the Google Maps that there's a close camping for or something like that. It's not so far away. What's that? Mm-hmm. For. Not crazy. No. It's private. Private. Homeless people. Yes. Mm. It's very dangerous. So yeah, I'm thinking I would be in Kaunas December 15, something like that, in the middle of December. So it would be 1 week before Christmas. Okay, yeah, you will. Okay. Of course, it could be. And how you find me? Oh, I find you. I don't know because I followed some Lithuanian Instagram profile and I just saw one story of you. I don't know, you were in Finland, I think. Mm-hmm. It was in June or July, and and also when I was in Vilnius, yes, I followed 51 minutes, the daily 15 minutes, yes. And I saw an article on you, and I was like, okay, this guy is planning to do a trip in Europe, bye-bye, okay, maybe we can follow it, so yeah. So you find me on 15 minutes? On 15 minutes at first, and then when I came back in France, on Instagram. Tai va, atvykau dabar pas kitus į svečius. Vėl vakarienė laukia. Visi gurkšnuoja vyną ir čia jų tradicinis užkandis būna batonas su paštetu. Paštetu turi daug rūšių. Ir dabar valgysim kažką karšto. Prancūzas batonas yra labai gerai than the Lithuanian bread. So this is potatoes covered with cheese, yeah. Yes. And cream. Yes. Yeah. French type. French type, I think we can find it in Lithuania also with cheese and potatoes. It could be a Lithuanian dish. Could be, yeah. Yeah. Okay. On attaque. Okay, I take your back. Take some chicken. And chicken? Yeah. That's extra. Nu va, pavalgėm viską. Mane draugai palydi. Labanakt! Ir pasistačiau jų kiemelyje palapinę. Sakė, čia saugu, yra aptverta. Tai čia nais ir praleisiu noktelę. Pasiėmė tik tais palapinę, miegmaišį, kilimėlį. Ir to atsikelsiu, apturėsim pusryčius pas baptistą. Viskas bus fainai. Tiek naujienų iš Paryžiaus. Smagu viską. Ir iki rytojaus bus įdomi naktelė pačiam centre, nu, ne centre, iki centro 10 kilos, iki till center, from right? Here to the city center, 10 kilometers, right? To the city around. Center? Oh, no, it's less. Less? It's less. What city center is it? From Tower. There is no city center in Paris, in fact. Paris, yeah. is city center. From Eiffel. Hashtag be proud of your city. From Eiffel to Eiffel here, Tower, it's 10 kilometers. No, Eiffel, it's not the city it's center. Yeah. Not the city center? No, it's a Châtelet neighborhood. Uh-huh. Near near Notre Dame Cathedral. It's 4 or 5 kilometers from here. 5 kilometers, yeah. So yeah, miegu Paryžiaus centre. Nice. Iki.